Šios dienos tema – paprastosios ir sudėtinės palūkanos. Kalbant apie indėlius banke ar paskolas, neatsiejama dalis yra palūkanos. Palūkanos yra pinigų skolinimo kaina. Išskiriamos dviejų tipų palūkanos – paprastosios ir sudėtinės. Paprastosios palūkanos skaičiuojamos nuo pradinės indėlio sumos. Sudėtinės palūkanos skaičiuojamos nuo priaugusio indėlio. Pavyzdžiui, Marius į banką padėjo 5